Правильный крупный сорок сил, определенный глубокий на цене, видимо, вселенной свободы с пунктом Я бегаю. Прошу. Прошу. Pasitikrinam, ar visi turit vandenį. Toliau, svarbiausia sužiūrėti tuos žmonės, už kuriuos atsakingi. Tai šios situacijos mokytojai atsakingi už vaikus, auklėtojai už vaikus. Realiai situacijai turėtų būti trys variantai. Pirmas variantas – pasislėpti ir būti tol, kol baigsis kažkokie veiksmai. Vienas variantas – jis vadinamas putpelės, ar čia kabutės, aš visi kalbėjau. Pasislėpėm, negalim nei kovoti, nieko negalim daryti. Tupim, laukiam, maitinamės, laukiam, kol ateis išgelbės. Antras, antilopės gnu, pavyzdžiui, jeigu staigiai prasidėtų gaisras, ne, pavyzdžiui, pas mus savo mokykloje, mes turėtume staigiai visi išbėgti lauką, susirinkti vienoje vietoje, būtinai suskaičiuoti reikia, ar visi išbėgo, ar nėra, kad taip, tai pažiūrės, koks yra tikslas. Išgyventi. Vienintelis tikslas – išgyventi. Mes tuos dalykus repetuojame. Pasikeitė situacija, gaisras. Greituoju būdu visi į lauką prie elektros tinklų skydinės. Prošičia, greituoju būdu. Ir darbuotojai, palydėkit, auklėtojos, palydėkit vaikus. Viskas, aš tenis išeinu. Tai dabar apibendrinant, yra trys variantai, kaip elgtis kritinėje situacijoje. Dar kartą, slepiamės, antras bėgam, trečias kovojam. Labai ačiū visiems, grįžtam atgal į mokyklą. Ačiū visiems. Šaunuoliai!